Labą dieną, mokiniai. Šiandien mokinsimės apie paprastasias trupmenas ir apie tai, kokios jos gali būti. Jos gali būti dviejų rūšių. Arba taisyklingos, arba netaisyklingos. Šiandien mes išsiaiškinsime, kuom skiriasi taisyklingos ir netaisyklingos trupmenos. Jeigu labai trumpai, taisyklingos trupmenos yra tokios, kurių skaitiklis yra mažesnis už vardiklį. Skaitiklis, prisiminkime, viršutinis skaičius, ar ne, jis turi būti mažesnis už vardiklį. Tokios trupmenos vadinamos taisyklingomis. Netaisyklingos trupmenos yra tokios, kurių skaitiklis yra didesnis už vardiklį. Taisyklingos tokios, kurių skaitiklis mažesnis už vardiklį, o netaisyklingos tokios, kurių skaitiklis didesnis už vardiklį. Aha, bet dabar žiūrim į šitą trupmeną ir matome, kad 3 trečiosios skaitiklis yra lygus vardikliui. Tokias trupmenas taip pat vadiname netaisyklingosiamis trupmenomis. Dabar antra pamokos dalis bus aiškinimas, kodėl visgi vadiname taisyklingas, kodėl šios trupmenos vadinasi taisyklingos, o šios vadinasi netaisyklingos. Pasižiūrėkim, kodėl. Ir pradėsime to, kad kodėlgi viena antroji būtų taisyklinga trupmena, o dvi pirmosios netaisyklinga trupmena, ar ne? Taigi, viena antroji, ir galime nusipiešti, reiškia, mes turime, kad vienas daiktas padalytas į dvi dalis. Padalėjome į dvi dalis ir paėmėm va, pusę daiktų, ne? Reiškia, mes paėmėm tik dalį daiktų, ne visą daiktų, o tik dalį daiktų. O čia dabar mes du daiktus, šitą trupmeną, dvi pirmasis, mes du daiktus, vienas ir antras daiktas, mes juos dalyjame į vieną dalį. Reiškia, vieną dalį mes juos, kaip galima būtų pasakyti, kad mes juos paėmė va taip va, į vieną dalį padalyjame ir turime abu du daiktus. Šiuo atveju mes turime daugiau negu vieną daiktą. Daugiau negu vienas. O taisyklingųjų trupmenų atveju mes turime mažiau negu vieną daiktą. Mažiau negu vieną daiktą. Ir būtent trupmenos mums turi sakyti kažkokią tai dalį, kokią mes turime. Ir viena antroji mums pasako, kokią mes dalį turime. Mes turime vieną antrąją. Dalį kažko, ne pilnus daiktus, bet dalį, o netaisyklingos trupmenos, jos būtent ir dėl to yra netaisyklingos, kad mes šiuo atveju dvi pirmosios mes turime ne dalį, bet du daiktus, reiškia ne vieno daikto kažkokią dalį, o mes turime du pilnus daiktus, kuomet trupmena mums turėtų visgi parodyti, kokią dalį kažko turime, todėl šios trupmenos vadinamos neteisyklingomis. Jos nėra neteisingos, su jomis viskas tvarko, jos tokios egzistuoja. Kitoj pamokoje mes mokinsimės, ką su jom galima daryti, bet jos tiesiog vadinamos neteisyklingomis, todėl kad jos yra, reiškia daugiau negu vieną, arba, kaip ankstesniam pavyzdy buvo, 3/3, reiškia daiktas padalytas į 3 dalis ir visos tos 3 dalis paimtos, arba reiškia, kad ta trupmena yra lygi vienam. Vėlgi, tai neparodo, kokią dalį daikto mes turime, o parodo, kad mes turime pilną daiktą. Todėl jinai netaisyklinga, nes visgi trupmenos, jeigu taisyklinga, jos mums turėtų parodyti, kokią mes turime dalį daikto. Ne visą daiktą, o tik dalį daikto. Tai štai, tokios tos taisyklingos ir netaisyklingos paprastosios trupmenos.